Sveiki! Norite atspėsiu, kokiu drabužėliu jūsų vaikučių spintose yra daugiausiai? Ogi trikotažiniu. Trikotažas karaliauja ne tik vaikučių, bet greičiausiai ir saugusių spintose. Greičiausiai, jeigu taip žvilgterėjus ir į jūsų spintą, ten rasčiau turbūt nemažai trikotažinių gaminių. Taigi, niekiek nesuklysiu, kad trikotažas yra daugelio audinių ir net drabužių karalius. Tad šis kursas kaip tik ir skirtas susipažinti su šituo audiniu, susidraugauti su juo, išmokti kurti iš jo gražius dalykus. Kuogi šitas kursas gali būti jum naudingas? Ogi tuo, kad jūs mokėsite pasidaryti bazinį lekalą, bet bazinį lekalą be jokio braižymo, be jokio skaičiavimo, be ilgų galvos sukimų. Tai yra iš žurnalo, iš paprasto žurnalo tiesiog paimsime bazinį lekalą ir paskui iš jo modeliuosime. Taip, taigi ten mes modeliuosime, iš jo sukursime įvairiausius dalykėlius, tai sukneles, bliuzonus. Taip pat be abejo pasimokysime, ką daryti, jeigu išsibraižėte iškarpą ir jūsų vaikučių pagal figūrą kažkur netinka. Pavyzdžiui, reikia truputėlį, gal ties krūtinę paplatinti, gal rankovės kažkur netitinka. Jei nusibraižėte kelnes, be abejo pasižiūrėsite, kaip tas kelnes irgi galbūt per klubus, galbūt per šlaunis reikia paplatinti. Visa tai pasimokysime ir išmoksime šiame kurse. Taigi, kaip sakiau, labai gera naujiena, kad nereikia sukti galvos ir dar labiau, dar geresnė naujiena, kad mokomės modeliuoti. Na, tokių minimalių modeliavimo pagrindų. Kasgi tiksliau, kągi mes ten modeliuosime. Taigi, pirmiausia, tai susimodeliuosime suknelę su raukinukais. Na, tiesiog papuošit savo mergaitės, jeigu neturite mergaičių, gal draugių draugės ar giminaičių mergaitės, galėsite pasiūti suknelę su raukinukais arba tiesiog prisitaikyti sau ir išmokti daryti raukinukus savo gaminiam, nes, na, šitas kursas nors ir skamba, kad skirtas vaikų ir paauglių drabužių kūrimui ir siuvimui, tačiau puikiai galėsite panaudoti įgytas žinias ir saugusių drabužių siuvime, todėl kad mes šiame kurse naudojame tik tai paprastus tuos lekalus be įsiuvo. Tai jeigu jūs ir saugusių drabužius pasirinksite siūti be įsiuvų, tai jūs puikiausiai galėsite pritaikyti šiame kurse įgytas žinias. Koksgi sekantis bliuzonas? Sekantis gaminys, jau ir pasakiau, kad tai yra bliuzonas. Bliuzone pasimokysime, kaip padaryti oversize. Taip, su tokiamis nuleistomis rankovėmis. Tai yra, na, tikrai komfortiškas, jaukus ir patogus gaminys visiems gyvenimo atvejams ir tuo labiau, na, dabar tikrai labai madingas. Ir, na, pasimokysime ir padaryti raukinukus ant rankovių, na, tokių įvairiausių madingų subtilybių. Sekantis, kas labai svarbu ir tikrai naudinga, tai yra išmokysime, kaip greitai ir paprastai apsiūti kaklo išėmą. Nes, na, šita vieta dažnai trikotažė mum kliūna ir aš dažnai seniau nesiryždavau jos ten siūti, nes atkerpi juostelę, tarsi ten paskaičiuoji, kažką pamatuoji, bet nelygiai gaunas, nes skirtingi trikotažo tamprumai. Tai šiame kurse aš jums parodysiu būdą, kaip jums tiksliai, visiškai tiksliai atlyginti, atskaičiuoti ir galiu jums sakyti, gal net garantuoti, kad jeigu jūs padarysit pagal tą metodiką, jums kaklo išėma iš karto bus gražiai apsiūta, iš karto gulės, iš karto jums suteiks džiaugsmo ir nereikės ten ardyti, taisyti, kada mes ten taip ardom ir taisom. Kągi taigi, o jeigu turite mažiukų vaikučių, leliukų, ar šiaip norite siūti drabužėlius mažesniem vaikučiam, be abejo, na, mes neapsieisime be užsegimo petyje, nes mažiem vaikučiam mes negalime tiesiog paimti ir užmauti drabužių per galvą, nes ir jų galvytės yra didelės ir todėl reikalinga daryti
petyje užsegimą. Tad šiuose mokymuose tiesiog išmoksite, kaip irgi greitai, bet kokiam drabužyje susimodeliuoti, nubraižyti ir išsikirpti ir pasidaryti užsegimą peties siūlėje. Sekantis gaminys, kuriuo mes, tai matote, čia tikrai daug gaminių, sekantis gaminys tai yra bliuzonas su priekyje užtrauktuku ir kapišonu. Išmoksite, kaip greitai, tiesiog keletą brūkštelimų nubraižyti kapišoną prie bet kokio bliuzono, be jokių skaičiavimų, prie bet kokio drabužio, suknelės, bliuzono, kokio užmestuko, tiesiog sugalvojate, kad reikia kapišono, vienas, du ir nubraižėte. Toliau, sekantis dalykas, taip, kas yra svarbu, tai užtrauktuko įsiuvimas. Na, su tuo užtrauktuku dažnai būna tikrai nemažai reikalų, nes, na, įsiūnam nelabai tiesiai, po to mum akis bado tas užtrauktukas, tad pasimokysime, kaip į bliuzoną tiesiog įsiūti gražiai tą užtrauktuką. Na, ir be abejo, jeigu jau pasiuvome bliuzoną, kaipgi be kelnių. Sekantis gaminys, kurį išmoksite šiame kurse, tai yra kelnės. Ir geroji naujiena, kad išmoksite nubraižyti pagal individualius išmatavimus lekalą, padaryti pagal individualius išmatavimus. Ir galėsite tą metodiką braižyti ir sau laisvalaikio, vadinamas tas treninginės kelnės, ir kitiem ir vaikiškas, ir saugusiu. Ir be abejo, pasimokysime, kaip jas truputėlį pamodeliuoti. Šiame kurse siūsime kelnes su kišenėmis, kurios yra, na, su užtrauktuku, tokios įdomesnis dizaino sprendimas. Parodysiu, kaip sutvirtinti kelių sritį, nes, na, mažieji, turbūt kaip ir mano mažieji, taip ir jūsų greičiausiai kelnėse sudėvi ties keliais, taip, ten išplyšta, tai tiesiog svarbu yra pasisiūti kelnes su sutvirtintais keliais ir, manau, jos tada tikrai ilgiau tarnaus. Na kągi, dar viena svarbi informacija, dar viena svarbi pamoka, tai yra, jūs išmoksite, kaip pasidaryti drabužio iškarpą neišardant drabužio. Na va, taip galima ir taip padaryti, nes, na, kartais vaikučiai turi savo mėgstamus drabužius, nori, kad pasiūtume tokį patį, o gal šiek tiek didesnį, bet neleidžia išardyti, taip, neleidžia sukarpyti drabužio, arba tiesiog pamatėt pas draugę kažkokį gražų drabužėlį, arba tiesiog, na, turite vat, patinkantį dydį, patinkantį modelį ir viskas labai patogu ir norite tokį patį padaryti. Tai tiesiog bliuzoną pasižiūrėsime, na, palaidinę vadinamą, tą ne bliuzoną, bet palaidinę ir kelnes, kaip tai padaryti, tiesiog ant popieriaus nusipiešti ar neišardant drabužio. Tai kągi, kviečiu jūs į šitą kursą ir smagaus siuvimo ir dar smagesnės pažinties su trikotažu. Na, aš garantuoju, šitas audinys patiks visiems, nes, na, jo negali neįsimylėti niekas, nes kas su juo tiesiog susidraugauja, tai su juo iš tikrųjų labai smagu ir malonu dirbti. Kągi, sėkmės kurse!